Manau, kad pabėgti jam padėjo išskrendantis laukiniai paukščiai. Išvykimo dieną jis kruopščiai apsišvarino savo planetoje. Rūpestingai išvalė veikiančius ugnikalnius. Jis turėjo du veikiančius ugnikalnius. Ant jų buvo labai patogu ryte pasišildyti pusrytį. Be to, dar turėjo vieną užgesusį ugnikalnį. Bet ką gali žinot, sakydavo jis. Tad išvalė ir užgesusį ugnikalnį. Jei ugnikalnį gerai išvalai, jis dega ramiai, vienodai ir niekad neišsiveržia. Išsiveržęs ugnikalnis lipsnuoja kaip židinys. Žinoma, savo žemėje mes esame per maži, kad galėtume išsivalyti ugnikalnius. Todėl jie mums suteikia labai daug rūpesčių. Mažasis princas, truputį gailėdamasis, taip pat išrovė paskutinius baobabų daigus. Jis mane niekada čia negrįšęs. Tačiau tą rytą visi tie įprasti darbai jam pasirodė nepaprastai mieli. Ir kai paskutinį kartą palaistė gėlį ir ketino ją pavošti po gaubtu, pajuto, kad akise jam tvenkėsi ašaros. Sudė. Tarė jis gėliai. Bet ji neatsakė. Sudė. Pakartojo jis. Gėlė kostelėjo, tačiau ne dėl slogos. Aš ilgiausi kvailai. Pagaliau tarė ji. Prašau man atleisti. Pasisteng būti laimingas. Jis nustebo, neišgirdęs priekaištų. Tiesiog stovėjęs sutrikęs su stikliniu gaubtu rankoje. Tokio romaus švelnumo jis nesuprato. Žinoma, aš tave myliu. Tarė gėlė. Aš kalta, kad tu to nežinojai. Nesvarbu. Tačiau tu buvai toks pat kvailas kaip ir aš. Pasisteng būti laimingas. Ir padėk šį gaubtą. Man daugiau jo nereikia. Bet vėjas. Netokia aš jau ir peršalusi. Gaivus nakties oras man bus į naudą. Juk aš gėlė. Bet visokie gyvūnai. Turiu pakęsti vieną kitą vikšriuką, jei noriu susipažinti su draugeliais. Regis jie nepaprastai gražus. Antraip, kasgi mane lankys? Juk tu būsi toli. O didelių gyvūnų aš nebijau. Aš turiu nagus. Ir ji, naivi kaip visada, parodė savo keturis dyglius. Paskui pridūrė. Nestoviniuok čia. Tai nervina. Jei nusprendi iškeliauti, keliauk. Ji nenorėjo, kad jis matytų ją verkiančią. Tai buvo labai išdidi gėlė. Arčiausiai prie mažojo princo planetos buvo asteroidai 325, 326, 327, 328, 329 ir 330. Tad jis pirmiausia aplankė juos, juk reikėjo rasti ką veikti, be to kai ko ir pasimokyti. Asteroide gyveno karalius. Apsirengęs purpurų šermonėlių kailiais, jis sėdėjo soste, labai paprastame ir sveikiu didingame. Na, štai ir valdinys, sušuko karalius, išvydęs mažąjį princą. O mažasis princas nusistebėjo,
Kaip jis mane pažino? Jei niekad anksčiau manęs nėra matęs. Jis nežinojo, kad karaliai žiūri į pasaulį labai paprastai. Jiems visi žmonės valdiniai. Nagi, nagi, prieik arčiau, kad geriau tave matyčiau. Paliepė karalius. Labai išdidus, kad gali būti kam nors karalius. Mažasis princas akimis apieškojo, kur atsisėsti. Tačiau visa planeta buvo užklojusi nuostabi šermonėlių mantija. Tad liko stovėti. O kadangi buvo pavargęs, nusižiovavo. Etiketas neleidžia žiovauti karaliaus akivaizdoje. Tarė monarchas. Aš draudžiu žiovauti. Kad negaliu susilaikyti. Sumišęs atsakė mažasis princas. Ilgai keliavau ir visai nemiegojau. Tada? Paliepė karalius. Aš tau įsakau žiovauti. Jau daugelį metų nemačiau nieko žiovaujant. Žiovavimas man įdomybė. Na, dar nusižiovauk. Tai įsakymas. Kad aš nedrįstu. Nebegaliu. Atsakė mažasis princas rausdamas. Tada... Tarė karalius. Aš įsakau tau kartais žiovauti. Kartais. Karalius truputį susipainiojo ir atrodė įsižeidęs. Juk karaliui svarbiausia, kad būtų gerbiamas jo autoritetas. Jis nepakentė neklusnumą. Jis buvo absoliutus monarchas, tačiau labai geras, todėl duodavo protingus įsakymus. Jei aš įsakyčiau... Mėgdavo jis kartoti. Jei aš įsakyčiau kokiam nors generolui pavirsti jūros paukščiu, ir jei generolas nepaklūstų, būčiau kaltas aš, o ne generolas. Ar aš galiu atsisėsti? Nedrąsiai paklausė mažasis princas. Aš tau įsakau sėstis. Atsakė karalius. Ir patraukė vieną šermonėlių mantijos skverną. Tačiau mažasis princas nesiliovė stebėjęsis. Planeta juk tokia maža. Kamgi karalius viešpatauja? Jūsų didenybė. Tarė jis. Prašau man atleisti, bet noriu jūsų paklausti. Aš tau įsakau manęs paklausti. Greitai atšovė karalius. Jūsų didenybė, kam jūs viešpataujate? Viskam. Labai paprastai atsakė karalius. Viskam. Karalius santūriu mostu parodė į savo planetą. Į kitas planetas ir žvaigždės. Viskam? Paklausė mažasis princas. Viskam. Atsakė karalius. Mat jis buvo ne tik absoliutus monarchas, bet ir viso pasaulio valdovas. Tai jums paklūsta ir žvaigždės? Žinoma. Atsakė karalius. Jos paklūsta akimirksniu. Aš nepakenčiu nepaklusnumo. Mažąjį princą tokia galia tiesiog pakerėjo. Jei jis būtų toks galingas, grožėtųsi saulėlydžiu ne 44 kartus per dieną, o 72, o gal net ir 100 ar 200 kartų, ir jam net nereikėtų stumdyti iš vienos vietos į kitą savo kėdės. Ta akimirka prisiminus savo paliktąją mažąją planetą, jam sugrūdo širdis. Todėl sukaupęs drąsą, paprašė karalių malonės. Aš norėčiau pažiūrėti į saulėlydį. Suteikite man malonumą. Įsakykite saulėje leistis. Jeigu aš įsakysiu kokiam nors generolui skraidyti nuo vieno žiedo prie kito kaip drugeliui, ar parašyti tragediją, ar pasiversti jūros paukščiu. Ir jeigu generolas neįvykdys mano įsakymo, tada katras iš mūdvėjų bus kaltas, jis ar aš? Jūs. Tvirtai atsakė princas. Teisybė. Pritarė jam karalius. Kiekvieną reikia prašyti to, ką jis gali duoti. Valdžia pirmiausia turi būti protinga. Jei įsakysi savo liaudžiai pulti į jūrą, jie sukels revoliuciją. Aš turiu teisę reikalauti klusnumo, nes mano įsakymai protingi. O
Kaip mano saulėlydis? Priminė mažasis princas, kuris niekad nepamiršdavo, ko klausęs. Tu gausi savo saulėlydį. Aš pareikalausiu jo. Tačiau, remdamasis valdymo mokslo principais, palauksiu palankių sąlygų. O kada tai bus? Pasitiravo mažasis princas. Numykė karalius, žiūrėdamas į didžiulį kalendorių. Tai bus apie šį vakarą saulė leisis be 8:20. Ir tu įsitikinsi, kaip tiksliai vykdomi mano įsakymai. Mažasis princas nusižiovavo. Jam buvo gaila praleisto saulėlydžio. Be to, ėmė darytis truputį nuobodu. Aš čia daugiau neturiu ką veikti. Tarė jis karaliui. Keliausiu toliau. Pasilik. Paprašė karalius, kuris labai didžiausiai turėdamas valdinį. Pasilik. Aš paskirsiu tave ministru. Kieno ministru? Na, teisingumo. Bet čia nėra ko teisti. To mes nežinome. Atsakė karalius. Aš dar neapėjau visos savo karalystės. Esu labai senas, vaikščiodamas nuvargstu. O karietai čia nėra vietos. Užtat aš jau ją apžiūrėjau. Tarė mažasis princas, pasilenkęs ir pažvelgęs dar į kitą planetos pusę. Ten irgi nieko nėra. O, tada tu teisi pats save. Pasakė karalius. Tai kur kas sunkiau. Daug sunkiau teisti save, nei teisti kitus. Jeigu tau pavyks teisingai nuteisti save, vadinasi, tu iš tikrųjų labai išmintingas. Aš... Tarė mažasis princas. Galiu teisti save bet kur. Man nebūtina čia gyventi. Numykė karalius. Man regis, kažkur mano planetoje gyvena sena žiurkė. Girdžiu, kaip ji nakčia skrebena. Galėsi nuteisti tą seną žiurkę. Kartais nuteisi ją myriop. Tada jos gyvenimas priklausys nuo tavo teisingumo. Tačiau kas kart tu jai suteiksi malonę. Reikia saugoti žiurkę, juk turime tik ją vieną. Aš... Atsakė mažasis princas. Nemėgstu teisti myriop. Be to, atrodo, man metas eiti... Ne... Tarė karalius. Tačiau jau susirengęs į kelionę mažasis princas nenorėjo skaudinti senojo monarcho. Jeigu jūsų didenybė pageidauja, kad aš iškart paklūščiau, ji turėtų duoti man protingą įsakymą. Pavyzdžiui, ji galėtų man įsakyti išvykti greičiau nei per minutę. Man regis, sąlygos visai palankios. Karalius nieko neatsakė. Ir mažasis princas, valandėlė dvejojas, atsiduso ir leidosi į kelią. Skiriu tave ambasadoriumi! Paskubom šuktelėjo karalius. Ir atrodė be galo valdingas. Suaugusieji labai keisti. Keliaudamas toliau, tyliai mąstė mažasis princas.